Susipažinkite su Gerda. Jauna mergina Lietuvos sveikatos mokslų universitete kremta odontologijos mokslus. Greta sudėtingų studijų mergina savo didelę dalį laiko skiria savanorystei. Gerda dirba su organizacijomis Vaikų linija ir Niekino vaikai. Taip pat savanoriauja su kitais projektais. Jauna moteris pasakoja, kad toks aktyvus gyvenimo būdas įkvepia ją tiesiog veikti. Šiuo metu tai šiaip daugam skiriu, bet aš jau, man atrodo, tokia esu, kad negaliu vienam dalykui skirti laiko ir negaliu vienoj srity kažkokiu būti. Aš jau supratau, kad man reikia daug skirtingų dalykų veikti vienu metu. Na, dabar pagrindinas mano veiklas yra, kad studijuoju odontologiją sveikatos mokslų universitete, dirbu Vaikų linijoje ir iniciatyvai Niekino vaikai savanorių koordinatorė. Ir čia per šitos visus karantinus dar buvau prisijungus prie karštosios linijos savanorių ir gynybos paramos fondą koordinavau Kauno savanorius. Ir dar tokią veiklą turėjau, kur Laisvės TV turi projektą kartu, kur važiuoja žmonės į mokyklas, tokias mažas ir mažesnėse miestuose, kaimuose ir pasakoja vaikam kažkokias paskaitas veda, tai mano būtent tema buvo bendruomeniškumas, savanorystė. Tai aš spėjau kelis kartus tik tai nuvažiuoju dėl visų šitų karantinų, bet nu, irgi čia tokia veikla, tikiuos, kad dar pavyks pratesti. Ir dar kai žinau, kad va, ten Vaikų linija, Niekino vaikai, kur ima tokias pažeidžiamas tas vaikų grupės, kur vaikam ar tai nepasisekė kažkas, ar tai palikti tėvų vaikai, ar iš globos namų vaikai, tokios skaudžios man labai temos. Ir jeigu aš galiu bent kažkiek prisidėti prie to, kad jiem būtų geriau, aš kažkaip galvoju, kad nu, neteisinga būtų neprisidėti. Ir tie mokslai, man atrodo, kad labai daug stereotipų sklando apie medicinos, odontologijos, visus mokslus. Aš galvoju, kad visi mokslai yra ganėtinai sunkus. Ir yra tų etapų, kada būna labai lengva, kada būna labai sunku. Bet aš labai greitai, jau pirmam kurse, aš rugsėjo mėnesį ir nuėjau Vaikų linijos atrankas, nes pradžioje aš buvau pati savanorė. Bet tai labai greitai universitete supratau, kad negaliu tik tai mokytis. Ir jeigu visą laiką skirsi tik knygom, nu kažkaip ne taip. Man atrodo, aš nenoriu aukoti 5 metų studijų vien tam, kad studijuočiau. Ir aš pamačiau, kad jeigu planuoji laiką, jeigu nori, jeigu kitos veiklos patinka, tu gali tikrai spėti daug daugiau padaryti. Gerdos paklausus, ką jai suteikia savanorystė, mergina sako, kad tai jos gyvenimo prasmė. Aš kažkaip iš savęs esu, kur kartais gal ir blogai, bet mėgstu tai pagraužti save, kad o tai čia kažkas neprasminga, tai kokia čia vertė iš to, kad tu dar ir man kažkaip yra tas momentas, kada kartais net gal per daug visur ieškau tos prasmės ir vertės. Ir aš galvoju, kad tos savanorystės, tie darbai, tai man sutikė begalinę prasmę ir tą vertę gyvenime. Gerda pasakoja, kad būna momentų, kai pavargsta, ir tokiu metu jai labai svarbu surasti ramybės ir poilsio, kad vėl įsikvėptų darbui. Tikriausiai būna, man atrodo, visiems būna, meluočiau, jeigu sakyčiau, kad čia viskas labai gražu, gal būna tų momentų, kai susideda. Aš jau žinau, kad pavyzdžiui, sausio mėnesis visada būna katastrofiškas tiesiog, nes būna ir sesija, ir darbų būna daug, ir tik būna susidėjęs mėno, kada dirbi naktim ir norite iki vakaro ir atrodo net nebėra minutės palsėti. Ir aš esu dažnai tokia mėgstanti perdakt, aš tokia atsiduodu labai ir jeigu, nu aš jeigu dirbu, tai jau dirbu ir man patinka ir kartais čia ir blogai yra, nes nu nebejauti tas ribos, atrodo aš kartais, kai norėčiau dirbti kokį nemėgstamą darbą, tai padirbi iki 5, grįžti namo ir pamiršti. Tai aišku, čia taip nėra, nes man nesiskaičiuoja darbo valandos, tikriausiai jau senai neskaičiuoju, nes viskas labai patinka ir norisi dirbti. Ir tada yra tas pavojus perdegti. Ir kas man padeda, tai tiesiog kelių dienų atsijungimas visiškai, kad aš padedu telefoną, kur nors išvažiuot, su žmonėm jokiais nebūt, ir būt vienai arba su savo draugu ir taip atsijungti nuo viso pasaulio. Bet taip reikia kelių dienų, nes po kelių dienų man jau vėl tiks prasideda viduj kurtis toks varkliukas, kad jau vėl nori kažką daryti. Bet šiaip tikriausiai, man atrodo, paprasčiausiai atsitraukti vietoj ir laiku trumpam.